A, ruošiamės kažką gero daryti? Gėduosi... Gėduosi teidami? Taip. Ką gėduosi? Mes įvairias giesmes. Aha. Agne, kaip ir tenis šiandien? Bus labai smagu. Ar sunku vėliavą laikyti? Dar mažai. Dviem rankom laikai. O beatifikacijos šventė, tai kas čia yra? Kas čia per šventė? Teofiliaus Matulionio. O kas jis toks buvo? Vyskupas Kankinys. Aha, ir ką jis nuveikė gero? Nu, daug. Neišdavė tikėjimo. Ką darė? Neišdavė tikėjimo. O, neišdavė tikėjimo. Neblogai. Ką čia taip atstovaujate? Anykščius. Anykščius. Taip, nuo 2000 metų atstovaujam Anykščius. Rankų darbo mūsų vėliava nuostabi. Mes 49 ir aš 50. Ką čia tokio keisto turit rankose? Gitarą. O kas čia tokio yra? O kaip jinai veikia? Jinai su baterijom veikia? Ar? Ne. Ar galite papasakoti, ką jūsų vėliava atstovauja ir ką simbolizuoja? Simbolizuoja Raseinių parapiją. Ai, Raseinių parapiją. Kokie čia spalvai jie yra? Tai yra bordinė. Bordinė, ne? O ką sako žmonėm, kurie sako violetinė? Jie klysta. Ai, jie klysta, ne? Eisena bus. Eisena bus, ne? Kur eisena bus? Iki miesto katedros. O kas tenai bus? Bus paskeltas palaimintųjų Facebook. O kas jis toks? Tai žymus žmogus. O ką reiškia, būti paskelbtam palaimintoju? Pavyzdžiui, jūs esat paskelbti palaimintaisiais ar dar ne? Dar ne. Dar kol kas ne. Dar nenusipelnėm. Bet šiaip norėtumėt, ar ne? Jo. Ko tokie ruškiniai veidai iš ryto? Ar galite komentuoti, kas čia per terapiją vyksta? Taip gydytojas paskyrė, ar kaip? Čia yra relaksacija prieš ypatingai istorinį įvykį. O tai labai fainai, kad jūs įsijungiat šlovinimo eisenoje. Taip, labai fainai. Nes tai, kad tai visai eit tiesiog neapsimoka. Jo, ir neįdomu. Ir neįdomu. Taip. Ir jokios evangelizacijos, ir nėra, iš vis, ir net ne jaunimas. Taip, taip, aišku. Ar sunki vėliava? Ne, ar... kai labai myli, niekas nesunki. O čia Lietuvos jaunimo kryžius tas pats, kurį jau 10 metų vežiojame po Lietuvos jaunimo dienas? Matau, kad taip, nes lentelių čia ne viena. Ar jaučiatės pakankamai laisvas? Šiuo metu? Šiuo metu taip. Laisvas savo pasirinkime nešti kryžių? Taip. Super. Filmavimo, fotografavimo komandos atrodo štai taip. Ar nepavargo ateiti? Ne. Dar eičiau daug. Tikrai. Kiek jau nuėjom, kaip manot? 2 kilometrus. 2 kilometrus. Iš kokios jūs esat parapijos? Iš mokyklos. Iš kurios mokyklos? Kauno Švento Mato gimnazijos. Kauno Švento Mato. Kiek žmonių atvežiavo iš tos mokyklos? 20. 30. 40. 50. Kas daugiau? Kas daugiau? Kas daugiau? O kodėl jūs keliat rankas? O kodėl čia jums reikia kelti tas rankas? Reikia apyrankės parodyti. Tai yra lydės sektorius. Ir jaunimas, jau jūs ten kaip ir renkasi, ar ne? Kaip ir renkasi. Imkit būtinai vandenį, nes nepriklausoma komisija įvertina, kad jis yra vertingas dalyvauti Lietuvos jaunimo dienose.